kai laimi visą laiką, ta nuotaika gera ir daug dėvė, kad jos nesusigeninti iki pat galo. Jeigu šnekant apie volymą, tai iš tikrųjų tokie esam daugiau susikausę, nėra tokio laisvumo. Aš tikiuosi, kad mokinėms vieną po kitos einant, tas laisvumas vis tiek turi atsirasti. Galima būti tokie susikausti ir prasme, kaip medžiai stovėti, reikia laisvą žaisti. Nežinau, sunku pasakyti, dėl ko, ar bijom kampus prarasti, ar bijom papasuoti, dar kažką. Nėra tokio gyvumo. Pasąmonėj kažkur tai vis tiek galvoji, kad nepadaryti klaidos, kad atiduot draugui kamuolį. Tas buvo netarau, dėl to tas, manau, ir susikausimas toksai yra. Stengiuos, darau viskas, kas įmanoma, kad tik tai duos man tai kuo daugiau patisėti. Vienas varžybas gaunas, kitas varžybas nesigauna. Visi yra šie grupiai varžovus, pajėgus, sunkus, su visais reikės kautis nuo pat pirmos minutės iki pat paskutinės, taip kad čia kažkokių tai favoritų ar silpnesnių, aš nemanau, kad čia galima išvelgti. Be abejo, aišku, galbūt serbai tokie vieni iš tokių, bet vakar varžybas parodė, kad ir jie yra palaužę. Aš nelabai mėgstu lyginti, koncentruojamės į savo grupę, reikia kiekvienas varžybas laimėti, stengtis ir išėti kitą etapą. Tomai, per laisvą dieną yra dar tokių darbų nesusijusių su krepšiniu, kas reikia pasakyti? Ta prasme. Nuėti, nusipirkti suvenyrą. Namu kas paruošti? Ne, laisvą dieną, tai aišku, skiriam daugiau atsigavimui tokiam. Gal kiekas, procedūros visokios. Iš vietos čia nepamatė šiaip? Nelabai. Kur čia išėjus? Reikia palsėti, tai laukia neką svarbesnės atvykos. Ačiam kalnai, kalno peizažai, čia kaip Lietuvos pašyti, ar įspūdžio nedaros? Patinkama čia, aišku, kalnai. Ir jūra, ir kalnai, aišku, gražu, gražus miestelis, graži šalis. Tikrai nieko blogo negaliu pasakyti.